Vėjas laikosi gan panašios krypties, plius minus iš rytų. Šiandien bus ką veikti pairkluoti. Nu ką, krioklys po ilgo laiko. Mažiukas, bet krioklys. Čia tokia akmenuota visa juosta, tai. Tenais ir toks mažas kriukliukas. Nu ką, tuoj priplauksiu Čisani miestelį, atrodo taip tariasi ir rašosi, kuris gan nedidelis, ir paskui jau priplauksiu gan nemažą uostelį, miestą Braila. Tai Braila bus dar tenais toliau, ir šiandien dienos pabaigoj tikėtina, kad pasieksiu Galati miestą, iš kurio išsiregistruoju, ir tada registruojusi į Ukrainą. Bet turbūt neapsimokės man šiandien vakare to apsimti, nes tiesiog bus per mažai laiko sutvarkyti visam popierizmui. Tai teoriškai šiandien kažkur apsistosiu šalia Galati, ten užsiperku maisto rytoj ryte, turbūt taip, ir plaukiu į Ukrainą ir prieš tai dar pasiekiu Moldovą. Moldova turi 400 metrų pakrantės Dunojaus, tai labai labai jokingai, bet vis tiek reikia praplaukti. Jei nepraplauksiu, kitaip nesiskaitys, kad buvau 10 šalių per Dunojų. Dunojus per 10 šalių. Tai kaip ir rytoj pradėsiu irkluot Ukrainos teritorijai, Ukrainos žeme, Ukrainos vandenimis. Ir planas dar toksai, pačių ukrainiečių, pasieniečių paklausti rytoj, kaipgi yra su finišu. Ar išplaukęs Ukrainos teritorijoje Juodą jūrą, ar aš galiu per Juodą jūrą įplaukti į Rumuniją. Ar tai yra legalu, ar tai nėra legalu. Tai aš tokį durniuką mesiu, kad jeigu tai nelegalu, mano draugai atvažiuos į Ukrainą, mane ir pasims. Bet iš tiesų vis tiek kirsiu sieną. Ir tada, jeigu mane vėl ims Rumunijos pasieniečiai, aš parodysiu ne pasą, ne savo popierius, o tiesiog ID. Nes Rumunijai užtenka turėti ID. Ir tada tokia būtų teorija, kad aš sakyčiau jiems, mane draugas atvežė į Tulčą, tai miestas Rumunijoje, aš atplaukiau iki Sulinos, taip pat miestas Rumunijoje, išplaukiau Juodą jūrą, čianais paplaukėjau ir dabar noriu vėl grįžti. Ir parodysiu tik tais ID. Tokiu atveju, jeigu tu esi Rumunijoje ir niekur nekirti šalių sienų, tau nereikia nei išsiregistruoti, nei prisiregistruoti. Todėl kaip ir šitas planas su ID turėtų suveikti, aš taip manau. Jeigu manot, kad nepaeis, parašykit komentarą, kodėl. Na, bet aš kitų opcijų nelabai turiu. Jeigu aš noriu tikrai Ukrainos žemę praplaukti, Ukrainos vandenimis ir jų pakrantę būti, aš turiu pas juos prisiregistruoti. O paskui jau, kai pasieksiu Juodą jūrą, man atrodo, neapsimoka išsiregistruoti, nelabai net kur ir bus tą padaryti, o tiesiog durti per jūrą į Rumunus. Toks planas. Tai iš dalies jau kuri savaitė kelionės aš tik apie šitą dalyką ir galvoju, tas irklavimas, čia viską žinau, kas kaip vyksta, bet va ta pati pabaiga. Tas pats įplaukimas iš Ukrainos į Rumunus man va daugiausiai intriguoja, ta pati Sulina, tas iškišulys, Juodoji jūra, vėjas, oras, žodžiu, tokių daug nežinomybių,
Tai va, šitas man toksai ir visą laiką ir kirbėjo klaustukas, kaip kas ir bus. Bet jau dar kokios 5-7 dienos ir pats gyvai tą pamatysiu ir įsitikinsiu. O va tokių laivų tai dažnai nepamatysi. Pirmą kartą matau. Žinot, kas yra? Vėjo malūno mentis. Kai dydis. Žiauriai gerai atrodo. Toks garaharas. Šiaip pats gyvai Vokietijoje, kai važiavau, tai mačiau fabriką iš tų menčių. Tai kai jos eksploatuotos ir tiesiog guli ant žemės ant palečių, tai žiauriai atrodo. Fūros dydžio. Didesnės nei fūros. Nu jo, čia jau kai nėra užtvankų. Atviras Dunojus. Tiesiai į vandenyną. Tiesiai į jūrą, po to į vandenyną. Tai jau bus ir ateityje kitokių laivų. Visiškai kitokių. Kaip to anksčiau niekad nedarydavau, niekad nevalgydavau baidariai pietų, pusryčių, nu pusryčių teko, bet pietų tai labai ten, ta prasme, ir tai kažkokia skardinė, bet taip, kad karšta maista, niekad netekdavau valgyti baidariai, kažkaip man malonu išlipti krantą, bet dabar man dar truputį yra gabaliukas iki to Galat miesto, o šiaip jau norėtųsi šiandien vakare būt kažkur netoli jo, o pietus, kai valgant kranto, vis tiek užtrunka. Tai bendrai kokia gera valanda man pietum išeina. Tai dabar va, kol valgysiu visą pilną puodą, sriubytės su makaronais, tai truputį paplauksiu pasroviai, išnaudosiu tą laiką. Ir dar kaip plus taip jau temsta greitai, tai dabar kaip ir kiekvieną valandą jau tokia svarbesnė negu anksčiau, kai buvo birželį, liepą, rugpjūtį. Va čia tai rimtas laivas. Titanikas. Šitas tai tikrai nėra nei Iron Gates'us plaukia. Jau čia turbūt į jūrą. Laivelis. Harun Conan. Ir dar turkų vėliava. Nu tai jo, per juodą jūrą. Turkija. Čia keltas, tai reikia man greičiau praplaukti. Kad nesusidurt, nes čia dažnai jisai į vieną pusę, į kitą pusę. Nu, retai tokių dalykų pamatysi. Bet pasitaiko, per Dunojų vyrukas plaukia. Ir šuo iš galo. Seka. Nu, nice, nice. Ką, baigiu apleisti, praplaukti miestą. Ai. Braila. Tuoj praplauksiu Braila jau galutinai ir... Lituanija. Lithuania. Yeah. Huh? Yeah, English. You come here from Lithuania? I started my trip in Germany. Uh-huh. In Donau Eschingen, so right now I'm going to Salina. Uh-huh.
pas. Yeah. Lithuania is not in the European Union, no? Yeah, in Europe Union. Yeah. So it's actually enough ID. How many days you have been made from Germany here? 3 months and 1 week. 3 months with the car? Yes. Yeah. Yes. It was a long trip. Yeah, so but it's almost the end. Yeah. You have compared with the road with here, you have a little. Yeah, comparing it, it's almost nothing. What do you do with the car? My friend will came in Tulcha and he will take me. Uh-huh. So yeah. You go until to the sea? Yes. Yeah. It's very nice there. Yeah, I heard of that. Okay. Alright, good luck. Bye. Nes kol kas didžiausias laivas, prie kokio esu priplaukęs Dunojui. Jo. Aukštis didesnis už kruizo. Net vėliavas, nežinau. Geltona, balta, raudona, mėlyna. Ir žvaigždė žalia. Net ne žvaigždė, trikampis. O, nu, paplazdenk, paplazdenk. Geltona, balta, raudona, mėlyna. Ir žalias. Trikampis su mėnuliuku ir tempora dar žvaigždučių. Toksai į užtvanką. Į šliuzą tilptų, per plotį. Jo, per plotį tai drąsiai tilptų, bet per aukštį tai niekaip. Brauktų ten kažką vis tiek. Mane velti vokiečiai ir sakė. Sako, pamatysi tokių laivų, kokių dar nematėjai. Nu gerai, sakiau. Man atrodo, čianais statys tiltą. Turbūt, kad tilta. Make sense būtų. Kito paaiškinimo neturiu. Bliamučki, plaukiu, plaukiu. Žiūriu. Debesis renkasi. Pradėjo krapnoti. Dabar apstojo. Bet dar yra debesų, tai gali pradėti lyti. O striukės tai nepasiruošęs. Jau galvau gal kaip ir stoti. O pasižiūrėjau, blemački, dar šiaip turiu tokias efektyvės 50 minučių ir klaimo kažkaip. Tai nesinori visko palikti rytojų, nes rytoj bus ir taip ilga diena. Dar da plaukti iki miesto, išsiregistruoti, nusipirkti maisto, priplaukti į Ukrainą, prisiregistruoti. Bus reikalų. Tai geriau šiandien biškį daugiau. Na, tas daugiau, tai vis tiek laikas limituotas. Saulė leidžias turi stot. Yra čia. Tu debesėlių. Toksai neaiškus dangus. Tai geriau pasikaustyti.
Nu va, ten kur šviečia ta šviesa, stato ten tą tiltą. Tai va, ten buvo prieš 40-50 minučių. Priklavau ir jau visai netoli aš miesto. Netoli Galačio. Va, Galatės šviečia. Bet jau ten arčiau nebeplaukiau, viskas saulė nusileido. Tai staptelėjau čia nes kažkokiam laukė. Keliukai vietiniai. Ten tą keliuką ir nusimėsiu. Palapinė. Ženklas. Ne, čia žinokit, nesukurio ženklas. Čia apsisukimo vieta. Vadinasi, čia nais dunojui saugo apsisukinėti baržom. Į kitiem laivam. Užtenka pločio ir gylio. Daug kas manęs klausia, ar dar turiu elektrinių ryžių. Tai žinokit, hybridę dar turiu. Bet jau į pabaigą. Į pabaigą. Kas nežino, kas yra elektriniai ryžiai, tai prieš mėnesį laiko, rugsėjo pirmąją, man užlėjo baidarę bangos ir baidarė buvo dronas. Ir kaip jį atgaivinti, galvojau ir nusprendžiau nusipirkti ryžių, nes silikagelio neradau. Kačių kraigo, nusipirkau 3 kg ryžių, palaikiau 3 dienas, atrodo, droną. Ir jisai tas ir tie ryžiai ištraukė drėgmę ir mano dronas atsigavo. Ryžių neišmečiau, supyliau tokį sausą krepšį ir dabar aš tos ryžius valgau. Todėl kažkas pavadino juos elektriniais ryžiais. Tai va, dar koksai nepilnas kilogramėlis liko ir aš juos gaminuosi. Išsivirsim kartu su konservukais, pupelių ir mėsos ir dar turiu likuti paprikos. Jo, elektriniai ryžiai į trasą. Nu ką, darbai baiginėjasi prie kompiuterio, eisiu ilsėtis. Pašnekėjau dar su mama. Paprikolinom. Jo, tai kaip ir norėčiau sakyt, kad šiandien paskutinė naktis Rumunijai ir rytoj jau viskas Ukrainoj, bet nu, nelabai taip galiu sakyt, nes po Ukrainos vėl bus Rumunija. Tai taip toksai trumpas įsiregistravimas iš Rumunų. Ir laukia ta įdomioji dalis, kaip čia ir klausys tenais Ukrainoj. Na, ukrainiečiai mėgsta lietuvius, tai tas bonusas, manau, man nemoka net kalbos. Dar gavau klausimų, ar nebaisu palapiniai bijot, ar ta prasme nėra to nejaukumo, kai mėgau kiekvieną kartą skirtingoje vietoje, mėgau miškuos ir panašiai. Nesakau, man palapiniai visiškai kaip namai, visiškai, ta prasme. Įlendu į palapinę, jau čia mano atmosfera, mano aplinka, viskas saugu, viskas gerai. Kažkaip nėra to, kad aš esu kažkur vidury, niekur vidury miško. Nejaučiu to. Turbūt tas, aš jau skaičiavau, aš galvoju dar po, kai grįšiu namo, tiksliai susiskaičiuosiu. Bet dabar galiu taip grubiai pasakyt, kad nuo praeito birželio, tai iš toj palapinį praleidau kažkas apie 300 naktų. Nu tai, kai tiek laiko praleidi palapinį, tai natūraliai jau tau tampa kažkokia dalis namų. Arba kaip Rytis labai gerai pasakė, populiariausias benamis Lietuvoje. Lietuvos populiariausias benamis. Na, ir čia yra daug tieso šitam pasakymė. Žodžiu, gerams laiko. Ačiū, kad prenumeruojat, jei to dar nepadarėt, ačiū, kad paspaudžiat, leidžiat man aukti ir leidžiat kurti turinį toliau, leidžiat keliauti toliau, tai smatysime ir tai, kaip visą laiką. Peace!